Labas vakaras, bet taip Lietuvos krepšinio lyga sveikinasi su jumis iš Panevėžio Cido arenos. Čia mūsų laukia rungtynės tarp Panevėžio Lietkabelio ir Alytaus Sintek Dzūkijos. Viskas ketvirtas, bet jo šiandien nėra. O čia tolimas metimas ir pataiko Dzūkija. Čiansi Kolinsas, krepšinio Kolinso atvykimo buvo pati nerezultatyviausia komanda. Ir dabar į tokią patį lieką, Dimša atsako tuo pačiu. Toks suolelio neturėtų Lietkabelis daug erdvės. Baudos aikštelėje, čia iš toli, dar kartą metas svečiai Adrianas. Žiūrėkime, tos pirmos 3,5 minutės netrodo, kad Dzūkai būtų turėję didelių problemų, bet gynyba baudos aikštelėje yra kiaurai įdrėtis. Verčia juos į krepšį. Čia žalalė visiškai neplanuotas žaidimas baudos aikštelėje. Simavensas taiklė ir iš toli. 6 sekundės lieka Dzūkijai ir Pekovičius statė užtvaro nuo lentos, pataiko būdį. Kamuolys Dzūkų polime, vienas su kamuoliu, keturi stovi, laukia, žiūri, kas bus. Braunas į savo buvusią stovą. Beveik krepšį Jomantas, prieš Sajų čia neturi. Jomantas pranašumo, atmeta kamuolį atgal ir iš tolėliau pataiko Kvedaravičius. O tokia opcija visi turi pranašumą. Prieš Lekūną atgal visiškai laisvas būvį ir pataiko iš trijų taškų zonos. Paulius Denisevičius, Regidijus Dimša ir Martynas Pocevičius, Gediminas Žalalis per 15 minučių. Irgi yra Vytenis Lipkevičius, polime taip pat dar nepasižymėjo. Taškai, Pekovičius, blokas. Pats aukštaūgis gali sužaisti, būdamas arti krepšio. Šakyčius yra universalus, aukštaūgis pataikantis dar. Perima kamuolį Šakyčius tiesiai, jam į rankas skrėjo kamuolys, Maldūnas ir dėjimas iš viršaus. Ką darys? Eina lengviausių kelių. Pataiko. Buvęs Nevėžis prieš tai pelnė pirmąjį tašką. Sinovecas, laisvas. Porą perdavimų supjaustyta visa. Valdemaras Fomičius, veteranas pasirodės aikštėje. Greičiausiai vietoj dabar, o gal ir ne. Vietoj tritaškį metų sezono pačiu. Normantas meta iš toli ir dabar jau pataiko Margeris. Pagaliau, va to labai. Ketvirtos pozicijos lygoje, dėl trečios. Susibė. Opa, Tomas Pačėsas, antrasis, jo tritai. Rezultatyviausia atkarpa, Valinskas. Iki pataiko nuo lentos. 91-73, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Sveikinimai Lietkabelio fanams.